Svarstote apie saulės elektrinę? Sunkius darbus palikite mums, o jums teliks mėgautis saulę. Elektrum. Viskas apie energiją. Labas, aš rytoj savo antrą dainą išleidžianti Eglę, o šiandien tiek žinių pradėsiu nuo sproginėjimų. Ukraina pirmą kartą atskleidė įrodymus, kad Rusijoje vykstantis sprogimai nėra tiesiog neatsargus rūkimas. Paviešintame įraše matyti, kaip Rusijos kariuomenės pozicijas netoli Capovkos kaimo apšaudo Ukrainos artilerija. Nieko nuostabaus. Negalima visą laiką apšaudyti svetimą teritoriją ir tikėtis, kad niekas neatskris atgal. Net keli galingi sprogimai vėl drebina laikinai okupuotą Melitopolį. Į orą išskrido rusų karinė bazė, Malonos akiai liepsno šaknėjo ir Maskvoje. Vakar ten degė Rusijos gynybos ministerijos pastatas. Galėčiau žiūrėti amžinai. O sproginėjo dalykai ir diplomatijoje. Kinijos ambasadorius Europos Sąjungoje Fukongas pareiškė, kad pernai vasarį paskelbtas bendras Rusijos ir Kinijos pareiškimas, kuriame deklaruojama, kad jų ryšiams nėra ribų, buvo neteisingai interpretuotas. Tai ta buvo retorinis pareiškimas. Kongas pridūrė, kad Kinija neremia karo ir netikė rusams ginklų. Be to, patvirtino, jog Kinija laikino okupuotas Ukrainos teritorijas laiko Ukrainos dalimi kartu su Krymo ir Donbaso regionu. Girdit? Čia Putinas vis intensyviau trepsi kojita. Viskas eina ne visai pagal planą. O kai viskas ne pagal planą, reikia improvizuoti. Dėl to Putinas surengė susitikimą, per kurį 17 diplomatinių atstovybių vadovams įtikė skiriamuosius raštus ir per kurį pabrėžė glaudžius santykius su Sirija ir bendradarbiavimą su Pietryčių Azijos valstybių asociacija. Kad jau pakalbėjom apie Kiniją, JAF FTB direktorius teigia, kad iš karo Ukrainoje pamokas išsineša ir Kinija. Kinijos valdžia bando suprasti, kaip geriausiai atkurti savo karinę ekonomiką, kad jie nesugriūtų dėl sankcijų, kaip atsitiko Rusijai. Karas dėl Taivano artėja prie realybės. Šiandien Seimas vienbalsiai priėmė rezoliuciją įtvirtinančią Lietuvos poziciją dėl Liepą Vilniuje vyksančio NATO viršūnių sutikimo. Vienas iš svarbesnių punktų – paraginti alijanso lyderius oficialiai pakviesti Ukrainą prisijungti prie bloko narių. Taip pat Švedijos stojimas irgi įvardintas tarp tikslų. Žinot, kas bendro tarp Putino karo nusikaltimo ir NATO? Kasdien vis labiau plečiasi. Apie netikėtai kilusi skandalą ir paaiškėjusi faktą, kad mūsų šalies vadovas buvo komunistų partijos nariu, pasisakė ir pats komunistų partijos bilieto savininkas Gitanas Nausėda. Pasirodo, jį protino net mama, tačiau jis taip norėjo būti komunistu, kad mamytės neklausė. Prezidentas nemato kaltės, kad nuslėpė faktą, atvirkščiai jis jaučiasi puolamas. Ta būsena, kurią aš vadinu medžiojamo būsena, na, jin tampa jau labai sisteminga. Kas puola mūsų ekscelenciją? Tos partijos, kurios, na, galbūt nuo pat pradžios turėjo rezervuotą požiūrį į prezidentą, ne konservatorių partijos narį. Tai aišku, kad konservatoriai. Jų lyderis Gabrielius Landsbergis tuo niekiek nesistebi. Prezidentas nėra pirmas žmogus dėl problemų kaltinantis konservatorius. Premjerė Ingrida Šimonytė komentuodama teiginius dėl medžioklės, citavo paties prezidento žodžius. Pasak jos, prezidento kalbą geriausiai pakomentuotų dviračio žinių personažai Sūrskis ir Mauzeris. Sauliui Skverneliui atrodo, kad tokio sugniždyto prezidento ir neteko matyti. Bet mano, kad faktų nuslėpimas prieš prezidento rinkimus buvo nesąžiningas žingsnis. Nausėda atkirto, kad čia yra pralaimėtojo nuoskauda. Suprantu, kad konkurentas jaučia nuoskaudą dėl pralaimėjimo rinkimuose, bet kaip ten bebūtų, aš galiu pasakyti tai, ką aš jau pasakiau vakar. Anketos pildyti aš neprivalėjau. Be to, dar pridėjo, kad nors ir buvo komunistų partijos gretose, jis toj partijai kenkė. Tiesa, labai savotiškai. Aš buvau blogas narys ir aš manau, kad aš kažkuriame etape galėjau būti pašalintas dėl to, kad nemokėjau mokesčių, nedalyvavau posėdžiuose. Galiausiai prezidentas padėkojo tiems, kurie viską išviešino, nes dabar... Man palengvėjo. Aš jaučiuosi dabar lengviau. Nesėkmingai su Putinu flirtavęs telefono pokalbiais, Prancūzijos prezidentas Emmanuelis Macronas atvyko vizito į Kiniją su dar vienu ambicingu užmoju – atitraukti Pekiną nuo Maskvos ir palenkti dalintis bendra atsakomybe už taiką. O kad padarytų didesnį įspūdį, prisijungė ir Europos komisijos pirmininkė Ursula von der Leyen. Susitikusi su Kinijos premjeru Li Keqiangu, jis sakė norinti sutarti, kaip padaryti, kad Europos verslai nebūtų diskriminuojami Kinijos.
Makronas sakė, kad Pekinas gali atlikti svarbų vaidmenį ieškant kelio į taiką ir pasveikino Kinijos norą įsipareigoti siekti sprendimo. Makronas nurodė, kad abu šalių vadovai sutarė. Konflikte neturi būti naudojami branduoliniai ginklai. Ir dar bandė paveikti Dzimpiną, sakydamas, kad tiki, jog jis atves Rusiją į protą. Kai kurie analitikai sako, kad iš Europos atvykęs duetas gali pabandyti žaisti gerą policininką, blogą policininką. Neva geros nuotikos, Makronas skatins Kinijos ir Europos santykių atkūrimą, o von der Leyen kreips dėmesį į sudėtingesnes šių santykių problemas ir raudonasias linijas. Kinija reaguoja įdomiai. Suprasdamas, kad Europa yra bene vienintelė atsvara ekonominė prasme JAV, Si Dzinpinas nerisi iš kailio prieš Makroną ir daro jam asmeninę ekskursiją. Gal tikrai tas policininkų metodas veikia? Nereikia pamiršti, kad Makronas su savimi vežasi daugiau nei 50 verslininkų, įskaitant Airbus, geležinkelių įrangos gamintojus Alstom ir energetikos milžinės EDF vadovus. Todėl pagrindinis jo tikslas gali būti ne taika Ukrainoje, o kontraktų pasirašymas. Kritiškas ir mūsų užsienio reikalų ministras. Jo nuomonė reikia apsispręsti, kurioje pusėje esame ir ko siekiame, kad nekartotume praeities klaidų. Ar mes nelipam į tą pačią balą, kaip mes įsilipę iki kaklo su Rusija. Kaip manote, raudonasis drakonas gali būti vakarų draugelis, o gal pirmai progai pasitaikiusi kas? Lauksiu jūsų vertinimų komentaruose. Blitz naujienos. Valstybinės lietuvių kalbos inspekcijos siekis nuo 2024-ųjų tikrinti ukrainiečių turimas lietuvių kalbos žinias yra nepagarbus nuo karo pabėgusių žmonių atžvilgių, sako premjera Ingrida Šimonytė. Planus sukritikavusi ministrė Aušrinė Armonaitė kaltino inspekciją empatijos stoka ir žadėjo stabdyti karo pabėgėlių ir juos įdarbinusių įmonių persekiojimą. Teisėjas Gintaras Gada paskirtas Konstitucinio teismo pirmininku. Jis paskirtas 3 metams, nes 2026 metais baigsis Godos kadencija teisme. Ankstesnės pirmininkės Danutės Jočienės kadencija baigėsi kovo 16 dieną. JAV susitiko Taivano prezidentė In Wen ir JAV atstovų rūmų pirmininkas McCarthy. Prezidentė gyrė stiprią ir unikalią partnerystę. McCarthy pareiškė, kad ginklų pardavimas Taivanui turi būti tęsiamas. Savo ruoštų Pekinas pažadėjo ir ryštingą atsaką į šį sutikimą ir išsiuntė karo laivus aplink savarankišką salą. Lietuvos liaudies buities muziejus Rumšiškėse kviečia kartu švęsti jau 33 velikas kartu. Pavasariu bei atgimimu pasidžiaugti, velikaičių sritint ir visai pasilinksminti galite antrąją šventų velykų dieną balandžio 10. Jau nuo 10 valandos muziejuje jūsų lauks ypatinga ir turtinga šventų velykų šventės programa. Daugiau informacijos aprašyme. Primenu, kad man komentaruose paliktumėt savo ekspertinės įžvalgas. Ar Kinija gali būti vakarų draugelė, ar visgi ne. O dabar pat, sakau, dabar pat paliekat savo telefonus ir duodat meilę savo artimiesiams. Dabar. Komentarų metas. Po vakarykštėmis žiniomis Vidmantas parašė labai teisingą pastabą apie Nausėdos raudonasias dienas. Kadangi prezidento pasakos nedomina, Dovydas Pancerovas pabandė jį sudominti faktais. Manau, pavyko. Ai, ir dar noriu Fantazijos LT padėkoti. Vakar juos paminėjau žiniose, tad šiandien jie reklamai staupytus pinigus paukos Blue Yellow. Tai ką, teks po darbo važiuoti apsipirkinėti. Nuo šiandien tiek žinių ir pasimatysim kitą savaitę. Gražių velykų. Čiau.